Arba rodo lavons, romos, piliečiai, manęs tai neliečia. Miestiečiai, kaimiečiai, koks skirtumas, jeigu gyvent vien tik tam, kad pirktumės, skubėtumė, bėgtumė, vieną dieną numirt, taip ir nieko nenuveikia ir nepamatė, lyg apsmaišė savo laiką atbūvę, plaka liežuvį, mala liežuvį ir ką, apie kovą užbūvę, kad neteisinga tvarka, taip mėgstam kalbėti, kad kitus stogai skilėti, į save pasižiūrėti, pamirštame. O aš ne angelas, bet ir ne demonas, pasaulį vertinu pagal savo sistemas. Kas sienos tau, man autostrados būna, o būna atvirkščiai. Skirtingi protai ir kūnai, man malonumas naktį šurmulį save išlėti. Kai gatas neonu į gerą tūksą kviečia, putoja bokalai, linksmybės skandalai. Mėgstu kas patinka, o ne tai kas privaloma. Taisyklės, visokios kvailos rodiklės, ir ritmas šakinėja, kiaulės taupyklės. Tau smagu, okei, okay, aš kitaip manau, manęs nevaržo niekas. Aš pats gyvenimą ganau šiandieną čia, rytoj kitoj pasaulio pusėj. Prisijunk ir tu, jeigu tenai pat būsi. Judesio, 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 uždegam. Judesio, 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 uždegam. Ne bus, tačiau kaip bus, kaip bus tai bus, galbūt staigus. Tačiau šiandien ne laikas, aš savo laikmečių vaikas. Man nesvarbu tas, kuris dar tik tai bus. Bus laikas, jums dienos duotos, gerai man duotos naktis. Ir dar nevaržomas bei nenuspėjamas charakteris. Ne teoretikas, praktikas aš, bandytojas, ne strategas, taktikas. Aš turiu rankas ir galvą, kas man jie gyvena. Jeigu rusena, vadinasi galbūt ugnis, o jeigu gali būt bus. Aš stabdau ir užtesiu judesį, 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 uždegu.